Sveiki atvykę į mano pasaulį, į tą pasaulį, kurį jūs dar nematėt. Tai iššūkis man papasakoti tokia, sakykime, didelė dalį mano gyvenimo atvirai. Tai, kas be abejo aš laikau, kas gali atnešti jums naudos, paskatinti jūs, motivuoti jūs, parodyti, kad jūs nesate blogoj starto pozicijai pasiekti savo tikslų. Aš esu Evgenijus Černiš, verslininkas, koučeris, savigdos treneris, rašytojas. Manau, yra pusė žmogus, kuris visgi nori būti laimingu, yra laimingas, bet nori būti dar laimingesniu, pasiekti savo tikslų, savo svajonių, palikti palikimą. Ir todėl šis projektas, kad aš pasakosiu apie savo veiklas, apie savo verslus, kuriuos aš dariau, vykdžiau per savo gyvenimą, tiek, kiek sugebėsiu papasakoti, tai yra tokia socialinė atsakomybė Lietuvos žmonėms. Tikiu, kad tai padės daugiau suprasti ir imtis veiksmų, nedvejoti, nebijoti ir nemanyti, kad jums nepavyks. Prašau dabar iš karto padėti man, sakyčiau, nuolankiai pažiūrėti tai, ką aš darau, nes tai yra pirmas toks video. Papasakosiu, kaip aš pradėjau gyventi, papasakosiu, kaip prasidėjo pirmi nuotykiai ir pirmi pinigai. Ir prašau iš jūsų, nežinau, galit kritikuoti, bet geriausia pažiūrėti nuolankiai, darau tai pirmą kartą. Ir dar svarbu, kad jūs man padėtumėte su hashtagu. Hashtagas tai yra toksai, kaip pavadinti šitą projektą. Tarkim, tai aš tavim tikiu, ar tau pavyks, ar tavo galimybės. Tiesiog parašykite komentaruose, žiūrint, kur jūs matote tą video, ar tai YouTube'as, ar tai Facebook'as, ar tai LinkedIn, ar dar kur nors, kur pamatėte. Parašykite, kaip jūs manote, tai skambėtų gerai. Nes šios laidos bus skirtos ne tik tai jaunimui, kas dažnai galvoja, kad yra tik jaunimui, pradėti veiklą, ne. Ir jaunimui, ir senimui visiems žmonėms, nes pradėti niekada nevėlu, siekti savo svajonį niekada nevėlu, tai gali padaryti bet kokio amžiaus žmogus, nežinau, lyties, orientacijos ir taip toliau. Taigi, tikiuosi jums patiks ir bus įdomu. Norėčiau turbūt pradėti, kur aš gimiau, kur augau. Ir buvo visai taip įdomu man prieš porą dienų prisiminti, iš tikrųjų, savo vaikystę, galbūt kažkiek nuotykių, visko be abejo neprisimenu, nes aš gimiau 74 metais, man dabar yra 44 metai. Bet aš gimiau Kaune, senamiestyje, Rotušės aikštėje praktiškai, ir iki 5 metų pragyvenau tenai. Tai buvo 2 kambarių būtas, nepavadinsi būtų, bet tai buvo būta, kuriame gyveno 5 žmonės. Tai yra mano tėvai ir man gimus iki 5 metų ir mano tėvo tėvai. Mačiutė su dėduku. Ir mes gyveno visi 2 kambarių būte, man atrodo gal 50 ar 40 kvadratų. Tas namas buvo anksčiau barakas, bendrabutis. Ir jisai turėjo tokią koridorinę sistemą, kur tokia, sakykime, atskiras, ta butelė buvo užuolaidom atitvertyti. Tai yra visiškai ir kūrendavo anglimis. Po karo padarė iš šito namo būtus. Be abejo, tai viskas atrodė labai tragiškai ir baisiai. Sienos tokio storio, medinės, tinkuotos, laiptinės laiptai mediniai. Viskas apgriuvė, viskas nulūžė. Aš puikiai prisimenu seną Zil šaldytuvą, kuriam nežinau, kiek metų, šimtą ar kiek, kuris dirba tarp kitko niekada nelūžo. Prisimenu puikiai, kaip pas mus buvo virtuvė, gal kokių 7 kvadratų, kurioje buvo ir vonia. Buvo virtuvė, buvo vonia, mažas stalas su 2 kėdėm, o taip mes gyvenom. Ir maudytis reikėjo po eiliu, ir buvo vonia, dujų kolonėlė. Ne dabar kaip yra dujų kolonėlės ar dujų tas katilas, kuris šildo visą namą. Tiesiog dujų kolonėlė, kur tu su degtuku uždegi dujas, dujos šildo vandenį tekantį. Taip, nebuvo šilto vandens, įsivaizduojate jaunimas, nebuvo šilto vandens. Ir, o taip gyvenom. Taip gyvenom. Ir tada, kai aš gimiau, aš neįsivaizdavau, kad gali būti kitaip, kad gali būti gražiau, kad gali būti geriau. Nes man buvo tik nedaug metų, nebuvo interneto, nebuvo YouTube'o, nebuvo Facebook'o, nebuvo mobilių telefonų, buvo televizorius pas dedukus, be abejo, tas, kur su užuolaida uždengiamas ekranas. Žinot, gal kažkas dar turit irgi dabar, vertinkit, kad turit dar savo močiutį dedukus. Yra smagu, linksma, jų kažkada nebus. Nuvažiuokite, paskambinkite jiems dabar arba laidos metu. Sakykite, aš jūs myliu, tai svarbu padaryti. Ir buvo linksma, patefonas, kur klausydavom plokštelės, įsivaizduojat plokštelės, tai reiškia, labai irgi viskas įdomiai. Todėl pasakytų dabar kas nors, kad jūs esat starto pozicijoje prastesnio už mane, nemanau. Kas gyvena tokiom sąlygom,
Nemanau, kad kas nors gyvena, nu, vėlgi čia nesu arba toks senas, bet prisimenu savo vaikystę. Be abejo, vaiko atrodė viskas normalu, nes jis kitaip nematė, galbūt tėvam, kurie vis tiek mano tėvam, kurie turėjo kažkokių draugų, gal geriau gyvenančių, ne, arba iš geresnių šeimų, sakėjime, kurios nu, daugiau pasiturinčios, nors kiek aš prisimenu, visi panašiai taip ir gyveno, nu, žinot kaip yra, tas lygmo, kuriam tu esi, tokį patį pačius žmonės ir pritraukia. Ir kiek važinėdami į svečius, bandau prisiminti, tai artimi draugai, su kuria šventės praleisdavo tėvai gimtadienį. Ne, daug maž taip pat visi gyveno, pradėjo taip irgi visi, nuo tėvų, pas tėvus gyveno. Bet buvo ta Sovietų sąjunga, kur galėjai gauti būtą tiesiog už tai, kad tu, pavyzdžiui, vedėjai, apsivedėjai, arba gimė vaikas, arba gimė du vaikai. Ir tu stovėjai eilėje ir gaudavai būtą. Tai be abejo buvo labai gerai jaunom šeimom ir tai nebuvo socialinis būtas, tai tiesiog toks ir buvo. Nežinau, ar buvo tais laikais kažkokie tokie socialiniai, kur pas mus dabar jau skaitosi jau socialinis, tai čia jau toks jau kaip žemas lygis, nors visiškai nemanau to, kad taip yra. Todėl buvo įdomu. Pirmi patyrimai su realiu pasauliu, kuriuos aš prisimenu, buvo įdomus tokie, kad aš nesuvokdavau nei į daiktų, nei į pinigų, nei to balanso dėsnių, tokios prasmės. Ir kai dabar prisimenu, kai kažkokį žaislą sugebėjau iškeisti į žaislą, kuris ten tėvas uždirbo, ten pinigų nupirko, kažkur gavo pablato, kaip anksčiau sakydavo, čia ne keiksmažodis, kas nežino rusų, tai yra, kaip sakyti, deficitą kažkur tai gavo, nupirko kokiam turgui, nes tais laikais prekyba vadino spekuliacija, verslas tai už verslą arba bandymą nupirkti ir parduoti brangiau, galėjo pasidinti į kalėjimą, gaudavo kažkokį žaislą ir aš, naivus vaikas, ten 4-5 metų, ateidavau į kiemą parodyti ten vietiniam berniokam tą žaislą, kurį vyresni žmonės ir sakydavo, aš turiu skanų saldainį, keičiam saldainį į kažkokį žaislą, kur aišku, už tą žaislą turbūt kainą vertę galėtų nupirkti galbūt 10 kg saldainių. Ir nu, buvo, gal nedažnai, bet aš vieną atveju taip, aš prisimenu, kai paskui tėvas ieškojo to ir pasiėmė iš kuto žaislą, sako, nu, nelogiškai, tu jaunesnių nebūdi niek. Jo, aš prisimenu šitą įvykį matyti, kad visgi tu neturi tikėti žmonėmis, nes žmonės turi įvairių ketinimų ir tikslų. Taip be abejo, tikriausiai mes po to susidraugavom, aš grįždavau kaip pas mačiutę, yra iš to pačio senam iš keletą draugų, bet yra ir žmonių, kurie prasigėrė ir prieš šiukšliadėžių miega iš to pačio kiemo draugų, ant kiek ir galima atskirtys, nes einam skirtingais keliais. Toliau mes įsikraustėm į Kalniečių rajoną, čia Kaune toks yra Kalniečių rajonas, kauniečiai žinos, ne, prisiminsiu dabar net gatvės, tai yra 2 kambarių naujos statybos blokinį būtą. 2 kambarių, dar kaip yra prisimenu, pirmam aukšte. Ir praktiškai kokius gal 2 metus gyvenom rojui, jis mėgojo man paraliono, kaip pavadinti, nežinau, toks, žinot, toks nečiužinys, darmėjo, tokių nebuvo dalykų. O tiesiog paprastas toks paralonas, tokia minkšta medžiaga, čia bandau pasakyti, net matot, gal nežinau, ar yra tokie lietuviški žodžiai, bet iš esmės tokia kaip puta galbūt. Ir ant jos, nes nėra baldų, nėra nieko, bet viską uždirbama ir mėnesis po mėnesio, tai kūrėma, daroma tą nuperkiamą buities. Nu ir turbūt mes tik įsikūrėm, gimė mano brolis su sesė, dvinukai, man buvo 8 metai, jie gimė. Ir mes vėl tapome gyvenantį šeimą, 5 žmonės, 2 kambarių bute. Mes su brolis sesė mėgojom 1 kambarį, bet tėvai svetainiai, nu, ne 2 miegamųjų būtas, o tiesiog svetainiai. Gerai, kad tas laikais buvo virtuvė atskira, tai tada buvo bent virtuvė gali pavalgyti, čia svetainiai miega, nu, bet aišku dirba. Taip pat prisimenu ir man didelį įspūdį padarė mano tėtis, kuris ardavo, bet visada rasdavo laiko išvykai su vaikams. Ir čia ne kažkaip taip dabar pasako, kai kokia knyga skaito gražią, kur žinot. Bet iš tikrųjų nu, buvo tikrai įdomu, nes jis sugalvodavo daug visokių įdomių dalykų. Mes labai daug keliavom, jis stengiasi investuoti į tą pasaulėžiūros plėtrą, gauti tą vėlgi kelalapį kokį pablastų ten ir taip toliau. Nebijosiu to gal ir iškyšį, nežinau, nu mažas buvau, nepasakau, bet jis vis gaudavo. Bet jisai dirbdavo, pavyzdžiui, 2 darbuose. Aš prisimenu, kai jis dirbo naktį taksistų ir dieną dar kažką darydavo. Aš nežinau, neprisimenu, ką, ar inžinierius, ar irgi galbūt taksi, nes ant tiek reikėjo pinigų, ant tiek reikėjo išlaikyti šeimą, ant tiek buvo didžiulis noras ir troškimas, kad jisai dirbdavo dieną, grįždavo, pamiegodavo, tada naktį, nes didesnis turbūt tarifas buvo, aš jau dabar iš savo amžiaus patirties dirbdavo naktį, iki ryto grįždavo vėl, pamiegodavo vėl į darbą. Tiek didžiulis noras.
Ir čia užduokite savo klausimą, man kiek jūs norite pasiekti to, apie ką jūs svajojate. Ar jūs pasiruošę va taip daryti? Jeigu ne, nu tada. Ir matyt visgi, gal dabar taip skamba, mano tarkim, čia aš pasakau, iki 8 metų, 9, 10 metų mano patirtį, nu tai kas skamba, kad tai puikiai. Ne, buvo visokių ir gaudavo diržą už posus. Aš net iki šiol nesuprantu, kodėl man reikėdavo ką nors posinti ir daryti, ką nors chimičinti, ką nors laužyti. Jeigu tai kokie modeliukai, kur tėvas galbūt rinkdavo ir atveždavo iš kažkur, tai reikia padaryti jam avariją, ten išnulaužyti duris. Aš nežinau, iš kur tai yra pas vaikus, bet aš tą tikrai darydavau. Ir mane paklaustų, kodėl tai padarė, aš iki šiol nežinau atsakymo, nebuvau nemylimas, nesijaučiu, kad ten, nežinau, sudaužysiu, atimsiu, pavok, nieko aš to nenorėdavau niekada daryti. Kad mane ten, nežinau, lūptų su diržu ar ką, nu gal buvo, bet ten tikrai, nežinau, ant dviejų rankų pirštų galbūt skaičiuosi per visą gyvenimą. Keista labai, keista, ką nors visą laiką padarydavom. Bet įdomus toks dalykas, kad, nu, aš dabar pasakau galbūt tokius dalykus, kurie galbūt kažkas iš jūsų pateisins, tai sakysiu, va, matai, kaip pas tave buvo darbštus tėtis, arba pas tave vat, taip įvyko ir tau buvo lengviau ir taip toliau, bet tai yra viskas pasiteisinimai. Nebūtinai, kad būti manimi, jūs turite praeiti patį patirtį. Jums svarbiausia padaryti kažkokias tam tikras išvadas iš to, kaip buvo pas mane. Pirma išvada turbūt, kad negimėjau aš ten nei protingas, nei, nežinau, kažkokio šeimoje, kuri man viską davė, arba buvo didieji verslininkai, arba milijonieriai, arba ten ir taip toliau, taip toliau. Nėra jokių sąlygų tam. Tiesiog visiškai paprasta, normali, adekvati šeima, neturinti nei didžiulių kažkokių tai proveržių ten ar wow gyvenimo, to pačiu ir nėra kažkokių ten, nežinau, alkoholizmo, narkomanijos ar kažkokių tai ten baisių dalykų. Tai yra toks vidutinis, normalus, standartinis gyvenimas, ko aš iš tikrųjų ir džiaugiuosi. Bet žinot, kokią pamoką aš išnešu iš to? Ir turiu jums apie tai pasakyti. Išnešu iš šitos, ką aš mastau, aš ir taip prisimenu savo vaikystę, nes aš negyvenu praeitimi, bet aš manau, kad tikriausiai aš esu, kas esu, kad aš nepasidaviau. Ir mane neypatingai varžė tėvai, taip, vertė mokintis, vertė visai, bet nesugebėjo priversti, aš vis tiek nepasidaviau, nes aš nenorėjau visiškai mokintis mokyklai. Mane kom tik negundė ir ten, ir mopėdą nupirksim, ir dar ką nors, kad tu tai baigi kokias ketvirtukais ar penktukais, tai čia būtų fantastika, nežinau ką. Man buvo visiškai nesvarbu. Aš baigiau gal ten 3, 8, 4 balai, plius, minus, nežinau. Tikrai nesiekiama, buvo visada nuobodu ir visi tie metai, man kiekvieną rytą buvo kančia keltis į mokyklą, nors iš mokyklos aš turiu iki šiol draugų ir patiko į mokyklą, ten tie draugai, bendravimas, ten buvo įdomu per pertrauką. Buvo ką veikti, futbolą žaisti, dar ką nors, buvo įdomu. Ar per pamoką skaityti kažkokias knygas, fantastinės, kas buvo keista, kad, tas, kaip sako, Černišas, ką daro, ką tu jam darai, tai aš ten skaitau knygą, kaip įdomi, kaip ir turėčiau tave nubausti išvaryti iš klasės, bet tu skaitai knygą, bet nesusijęs su tema. Ir aš labai daug knygų perskaičiau. Vėlgi, nu, tėtis mane išmokino žaisti šachmatais, mes žaisdom tenisą, nu, sakykime, skatino skaitymą, bet, nu, jeigu aš būčiau to nenorėjęs, mano tą, sakykime, nežinau, siela, nebūtų privertęs, nes daugybė dalykų norėjo priverti ir nesugebėjo. O kažką, nu, paskatino ir man patiko. Todėl, visgi, mano pagrindinė žinutė dabar, pirmam video, toks įbivadinis, kad nepasiduokite tikėti savimi. Negalvokite, kad jeigu jūs gimėt ten standartinį šeimoj, kad jūs negalite pasiekti aukštumų arba to, ko norit. Nesvarbu, kad norit visišką galbūt kosmosą, visiškai tokių nerealių dalykų atrodo jums. Jeigu jūs gimėt nuostabioj šeimoj, kur viskas ok, rožėm kelias lotas, nemanykite, kad savaime taip pat pas jūs gyvenimas bus puikus ir geras, kaip pas jūs į tėvus. Tai ne faktas. Todėl nėra taisyklių tokių, kad būtų. Tai mes galim statistiką kažkokią tai padaryti taip toliau, bet visgi kaip bebūtų, ką statistika padeda man asmeniškai. Nu, kokią statistiką padėjo jums pasiekti kažko, būti laimingais. Todėl tokią istoriją turėjau ją papasakot, kad suprastumėt visgi, į ką jūs dabar žiūrite, kas prieš jūs sėdi, kad nebūtų iliuzijų, lūkesčių, kad va, pasisekė, man dažnai rašo, jūs fainai, jūs toks gimėt, ar jūs ten talentingas, visiškai ne, tai yra didžiulį gyvenime potyriai, kuriuos aš pasirinkau patirti, pasirinkau rizikuoti, eiti, bandyti ir tai suformavo mane kaip asmenybę, bet buvo mano laisvas pasirinkimas. Todėl nepasakysiu apie tai, kas yra parašyta mano puslapyje, kad 16 metų aš baigiau mokyklą, buvau jauniausias, kas pabaigė vidurinę, įstojau į teisę, po metų mečiau, į teisę norėjo tėtis, kas točiau, ir, nu, išmanau, galbūt būčiau neblogas teisininkas, bet, nu, visiškai nenorėjau, nemačiau prasmės,
Taip, tai atėjo to laikmečio, kai buvo 20 metai, aš baigiau mokyklą 91 ar 92, 92, 91. Ir buvo jau tai pirmi uždarbiai, pirmi kooperatyvai, verslas, ir aš mačiau, kiek uždirba inžinierius arba tas, kas turi aukštai, ten, nežinau, ten 200 rublių ar ten 300, ir kiek galima uždirbti, tarkim, kai tu darai kažkokį tai verslą, kažką veiki. Aš norėjau visko. Aš visada norėjau visko, aš norėjau būti supermenu iš vis, tiesiog pas mane tokia vaikiška svajonė, kurią turbūt nepavyks niekada įgyvendinti, nors gal kada nors padarys kokį droną, įkels mano sąmonę, ar ten ne droną, o androidą ar kokį robotą ir jis ten galės skraidyti, daryti su lazeriu, šaudyti, nežinau, gal kada nors. Aš neišduodu tada svajonės, aišku, vaikas turėjo visiškai kitokias svajonės, kad jis bus nepažeidžiamas, nemirtingas, galės skristi ką nori, valgyti kramtuškį, ledus, niekas jį nesustabdys, štai kas buvo supermenas. Vaiko akise, nes norėjo gauti daug visko. Ir todėl nieko ypatingo nepapasakosi apie savo vaikystę, jokių proveržių, griučių, tokių, kad aš pabudau vieną vakarą, supratau, taip nebuvo. Manau, kad dažnai taip ir būna visiems, kad tai formuojasi metais po metų, bet kažkurią dieną galbūt mes priimam tą sprendimą, bet jis buvo priimtas sprendimas nebūtent šią akimirką. Tai buvo metai po metų formuojama. Ar ta problema, ar tas žiaugsmas, ar tas nepasitenkinimas, ar kaip tik tas ryštas buvo formuojamas, ugdomas ir tada sakai viskas. Aš turiu kažką padaryti kito, aš turiu pakeisti viską. Todėl man irgi taip pat nebuvo. Aš dar nepasidaviau, nepaklausiau savęs ir pasidaviau aplinkai. Po to norėjo man viena mergina draugė, kad aš sustočiau mokintis, nes jos tėvai buvo su aukštoju. Ir kaip tu dabar čia be aukštoju, ir išvis kaip tu gali su jo draugauti, aš stoju KTU. Kauno technologijos universitetą prasimokino vėl metus, vėl mečiau. Po to, aš net vis tikrųjų, net ne po to, o net visai nesenai, prieš 2-3 metus aš įstojau vėlgi į socialinę pedagogiką, nes man draugas sako, nu visgi tu dirbi su žmonėmis, tai va, tau turėtum būti, gal būtum paskui koksai, nečiau, gal ir logiška, vėl pasimokinau ir dėstytojo mane žinojo, nuostabu žmonės daro didžiulį darbą. Bet kai aš atėjau ir manęs klausia, kaip sukurti, suformuoti galbūt ugdymo programą, sakau, nu, gal tada aš nešvaistysiu savo laiko. Čia, tam universitete irgi taip pat nebaigiu. Taip pat verslo mokinausi, Londone mokinausi ir visur vėl taip pat. Ir dabar pagalvokite, šiaip iš esmės, kaip ir pagal standartus tos senus, tai aš kaip ir nevykėlis. Keturi nebaigti aukštieji. Bet aš gyvenu tokį gyvenimą, kurį vat, mano komandą įdėkite pačio po šio video, mano blogą. Vlogą iš YouTube'o 30 dienų, aš filmavau, kaip aš gyvenu, aišku, po 10 dienų mane nusibodo tai daryti, nes aš nematau prasmės vlogę, tos kažkoks tarp puikybės, pasitenkinimo ir noro parodyti žmonėm savo, nežinau, geriausias pusės. Nors aš ten nefilmavau, kai aš ten tualete sėdžiu, arba kad aš pavargęs esu šalęs. Tiesiog kažkaip filmuoju, nu taip, ką veiki, bet tas toksai man nežinau. Žiūrės smagu, jūs labai dėkojat, mano prenumeratoriai, subscriberiai, visi, kas mato, dėkojat. Aš suprantu, kad patiko ir man patinka, tu gal pažiūrėti, bet pavingas užsiėmimas ir man nepatiko. Ir dabar čia toks antra galimybė vat, suteikti daugiau prasmės, irgi, sakykime, tokia visa ta istorija, mano veiklų, verslų. Aš kažkodėl tai manau, kad tai turės didelę įtaką jums, Lietuvos žmonėms, socialinė tokia, gerąją prasme, tokia našta, ne našta, kaip čia pasakyti, nu, socialinė prasme. Manau, kad tai padės, nes man tai tikrai padėtų, jeigu man būtų 18, man būtų 20, 25 ir aš nenorėčiau gyventi kaip gyvenu, bet kaip noriu gyventi, nežinau. Ir todėl iš tikrųjų dabar yra gerai, kad yra YouTube'as, Google'as, gali pažiūrėti ir atrasti galbūt kažką savo, kaip ir tos pačios šalis, jeigu tu nepatinka gyventi kažkokioje šaly. Tai tu galigi susirasti savo svajonių gyvenimo vietą, kur bus laimingas, kur tau patiks, galbūt oras, gamta, žmonės, nėra problemų, pasaulis atviras. Tai nuostabus laikas gyventi. Gerai, važiuojam dabar apie visgi pinigus, verslą, veiklą. Pirmi tokie mano prisiminimai apie pinigus, tai yra kaip aš taupiau šuniui, norėjau kaip jis vadinasi, ne vilkšunis, o vokiečio vygonio norėjau. Nu, tai buvo įtaka be abejo kažką tai filmų, jau rodė 3-4 kanalus rodė per televizorių ten, nežinau, gal jau buvo spalvotas televizorius, koks nors Tantaurus ar Šilelis, o Šilelį prisimenu puikiai. Tai ir galbūt buvo manau, kad aš skaičiau knygą, 3 tankistai ir šo. Ir paskui, man atrodo, ir filmą pastatė.
Ir mane, aišku, sužavėjo, mano tėtis, tarp kitko, kariuomenė tarnavo, buvo tankistas, nu tai vis tiek, kaip tėtis autoritetas, vis tiek visada dažniausiai pirmoje vietoje būna. Ir matyt, mano tokie va susiformavo, nu čia, aišku, mano vėlesnė analizė, bet aš labai norėjau dviejų kambarių bute, gyveno mano tėvai ir trys vaikai ir aš noriu šunio. Nu, suprantama, tėvai nelabai džiaugiasi tokius pasirinkimų vaiko. Tada sako, gerai, tada taupyk pinigus. Nu, duodavo vis tiek ledų, ar kur tu gali ledus nupirkti, gali atidėsiu taupyti. Yra visada pasirinkimas. Ir mano brolis sesė, aišku, nu, gal sesė kažkiek taupydavo. Žinau, brolis tai visada pasirinktų ledus. Tai, na, aš kiek prisimenu, aš kai jaunesni už mane, tai ten norai galbūt jau daugiau užvaldo emocinį. Tai, ir aš sutaupiau ten gal 25 rublius, kažkas tokio, bet kažkokiu būdu tėvai sugebėjo mane kažkaip ten įtikinti, kad šunio nereikia, o geriau dviratį nupirkti už tai. Tai vat mano tokia pirma investicija, pirmas pirkinys turbūt, kur aš surinkau pinigus, sutaupėjau pinigus, be abejo, iš tėvų neuždirbau, o nu, sugebėjau sutaupyti, surinkti. Tam maišiuką tokiu nuo žiūronų dar prisimenu dabar su tokia virvutė. Čia mama pasakytų, patvirtintų, tai tiesa ar ne. Ir aš nu, jo nupirkau kaip ir pats dviratį, gal ten kažkiek tėvai dadėjo, aš nežinau. Man atrodo, gal mes net važiavom pirkti gal į Minską, nes dviratis Minskas gaminom likti Minske. Ir toks sulankstamas per rėmą, nu labai fainai buvo tokia patirtis. Tai tokias pamokos. Toliau, aš nelabai ką prisimenu iš tikrųjų, bet prisimenu aiškiai ir ryškiai savo pirmą uždarbį. Mano tėvas tada dirbo taksi parke. Nežinau, kokia ten ketvirta ATI ar kaip nors jis vadinosi Kaune prie upės. Ir jisai, man atrodo, tada jau tokį turėjo kaip ir savo oficialų tokį pirmą verslą. An kiek buvo galima Tarybų sąjungoje tokį turėti, tai yra padangų restauracija. Jeigu kas nežinote, kas tai yra, reiškia, anksčiau, šiaip, jeigu ką, nebuvo žeminių padangų. Tiesiog buvo padangos ir viskas. Nu, be abejo, aš nežinau, ar man, kai buvo 5-7 metai, ar jau to nebuvo, bet aš žinau tikrai, kad nebuvo. Buvo tiesiog padangos ir viskas. Susidojo draugai. Pūsto, minus 40, nu tu važiuoji ir tiek, nu stringi ten ir taip toliau. Tai vat įdomus dalykas. Po to atsirado, aišku, ten ir žeminės, ir dygliotės, ir visokios kitos. Ten greičio indeksai, akvaplanavimas, stabdymas, decibelai, triukšmas. Aš kai renkosiu dabar savo mašinom tos ratus, tai ten žiūri, kiek balų, kiek ten dėvė mano, išprotėjimas. O tada buvo padanga ir viskas. Ir buvo viskas deficitas. Ir padanga kainuoja brangiai. Ir atrado žmonės, kaip sutaupyti, tai yra restauruoti padangą. Restauruojama padanga taip, jinai paima padėvėtą padangą, jinai vis tiek turi tam tikrą gumą, ten yra kordas, metalo tokie, nu, metalinė tokie siūlai, sakėjim, kurio laiko padanga. Ir jinai nudružiama su tokiu specialiu aparatu, jis tai ir tu druži. Nudruži tą padangą, parašė ją klijavimu, tada iš gumos yra projektorius. Ir tu tą protektorių priklijoji. Ir ten tokia kaip vulkanizacija vadinasi, ir tiesiog gauni nu, restauruotą padangą, bet jinai kaip nauja. Aišku, ten visko būna, gali ir atsilūpti ir visokie dalykai, bet iš esmės tada buvo geras verslas, nes nu, visigi nori sutaupyti, visi nori važiuoti. Ir todėl, va tai buvo mano pirmas darbas, kur aš prisimenu, nu, aš nematęs keismingiusnių sąlygų. Aš manau, kad šachtininkai panašiai taip. Ir dirba, nes tai yra, suvizduokite, tai yra guma, kurią drožia su tam tikru aparatu, visur tai gabaliukai gumos, visur garai, tu valai acetonų, nu tiesiog totali kiksmingos sąlygos. Aš neįsivaizduoju, kaip tie ties dirbo ten tiek metų, nu bet šeima, vaikai, reikia dirbti. Ir, nu aišku, mama nelabai norėdavo, kad aš eičiau, bet man patikdavo, nes tada buvo sutarta, kad už tam tikrą padangą, aš, pavyzdžiui, ten ją arba ten drožiu, man kiek aš mažas galiu, man ten 14 metų, 15, tikriausiai aš eidau daugiausia dėl taksi parko pačio to automobilio, nes ten būdavo pirmi automobiliai iš Amerikos senoviniai, visi kaip Juika, Kadilaka, aš eidavau ten žiūrėti, čiupinėti jos, su mane Volga praveždavo koks nors taksistas, tėvo draugas, tai sakydavo, wow. Nu, man patikdavo jaustis turbūt ten to vyru, būti arčiau tėvo. Ir tai buvo fain. Aš neprisimenu, kiek aš dirbdavau, bet tai buvo tikri tie pinigai, kad aš va, dirbu, už padangą skaičiuoju ir jis tada man sumoka, tai yra kietai. Tai buvo kietai. Ir aš nesileisiu, aš nežinau, man tokių nebuvo tokių gilių kažkokių psichologinių ten, nežinau, traumų ar problemų, kur aš turėjau leistis ir man ten kažką atradau savyje, kad tai man padėjo dabar, nežinau, pasiekti. Nejaučiu to, nedirbau su tom tėmam, bet manau, kad šiek tiek tai suformavo ir suformavo man naujas neuroninės jungtis tame, kad aš galiu kažką padaryti ir už tai kažką gauti. Ir tai jau teisingas įvedimas vaiko, paauglio į gyvenimą, o ne
tas pažadas, kad kai tu baigsi mokyklą, kai tu baigsi universitetą, kai tu ten gausi darbą, kai tu pasieksi karjerą, kai tu ten pakilsi karjeros laiptais, tai yra toks kažkoks pažadas. O čia buvo čia ir dabar. Vat tu čia ir dabar gali kažką padaryti ir kažką gauti. Vat čia ir dabar. Ir nu, tai buvo tikrai įdomi patirtis. Po to, aš nelaikau tai nei verslais, galbūt nei veikla, bet visgi ta patirtis. Po to, kaip tėtis ten statė sodą, maišai cementą, nešioji, kas jį darai, tai irgi užgrūdina, ypač berniuką, tai manau, kad tai yra gerai. Taip, man be galo nepatikdavo. Man ten visaip žadėdavo, kad ir pinigus duos, ir ten pavalgės, ir nuvešai kūnos ten, nežinau, kyną. Nes man labai nepatikdavo, ir aš žinau, kodėl man nepatikdavo, nes aš negaudau atlygio. Mane, sakykime, išnaudodavo, sakykime. O ir po to aš įsitikinau, kad taip ir buvo, nes paskui mes visokios praeidom išbandymus, kai aš su tėvu dirbdavo ir išlaikydavo šeimą. Nors tai mama nedirbo, vaikai, ir mes dirbdavom, darydavom verslus kartu. Aišku, aš, nu, jis, aišku, vyresnis, aš gal jaunesnis, darydavau, ką pasakydavo. Patirties tai duodavo, bet būdavo didžiulis nepasitenkinimas, nes kažkas vyksta ne taip, kad aš dirbu tam, kad, nu, jo tai yra pašaukimas šeimą rūpintis. Jis sakydavo, kad ašgi savo nieko neimu, bet tai buvo neteisinga mano atžvilgiu. Ir kažkurį laiką aš užbėgu, aš paskui jau pasakiausi vėliau, vėlesniuose videose, kiek mes čia dabar vedam, kokie 30 minučių, ne, maždaug. Tai aš supratau, kur buvo problema, kodėl aš buvau nepatenkintas, nes nebuvo tiesioginio nusasajo mano darbų ir veiksmų su atlygiu. Būdavo kaip išeis, kada uždirbsim. Ir be abejo, po to mes įsiskyrėm tą prasme, kad aš sakau, aš geriau dirbsiu pats savo, kažką rizikuosiu, kažką pats darysiu savarankiškai, bet ką aš padarysiu, tai ir bus mano. Tai va čia irgi galbūt pamoka tiem tėvam, kurie nesugeba sutart su vaikais, kurie žiūri tik iš savo pusės, savo prizmės, kad ašgi čia dėl jūsų, taip toliau, bet nu vaikas turi, nu vaikas, jo, jūsų vaikas, bet ne vaikas, kad jisai ten jam 15 metų, 25 yra su jumis kartu versle, nedarykite tos laidos, kiekvienas turi turėti savo tam tikras pareigas, jas atlikti taip, kaip turi atlikti, jeigu jis atlieka gerai, jis gauna premijas, turi tam tikrą atlygį, o ne kada nuspręs šeimos galva, nu gerai, okei, buvo geras mėnesis, duosiu. Tai yra, nu, nebus vidinės tokios, tokios emocinės gražos, nebus ir materialios gražos, žmogus nebenorės dirbti. Ir būna konfliktai šeimoje, ir kai mane dažnai klausia, ar galima daryti verslą, tarkim, šeimoje, kartu, jo, visa šeima gali, gali, bet reikia mokėti. Mes nemokėjom. Ne aš, kai nesigavo, gavosi, bet man nepatiko, nes viskas gaudosi, kad nėra konkretikos, nėra už ką ar kaip, yra darai viską iš eilės, o gal netiki tik tada, kada, nežinau, kada pasiseka, kada nuotaika. Nu, tai netinka be abejo niekam. Ir dar labai svarbi tema, draugai, tai yra sportas. Aš nuo 6 metų sportuoju. Nu, profesionaliai aš nežinau, bet aš varžybose dalyvavau, tai toks pusiau gal profesionalas, bet kodėl tai svarbu? Ašgi dabar jums noriu papasakoti, kaip ir kas įtakojo mane mano gyvenime, veiksmai, įvykiai, kad padėti jums suprasti save daugiau ir taip pat, nu, tai padėtų jums priartėti prie jūsų tikslo. Ir aš laikau, kad viena iš svarbių savybių tai yra būtent sportas. Bet sportas ne kaip šaka, ne kaip kažkokia būtinybė, o kaip priemonė ugdyti save kaip asmenybę. Tai yra disciplina, tai yra savidrausmė, tai yra baimės įveikimas, tai yra kaip bebūtų ryšys su kitu žmogum, nes nu, vis tiek jūs varžotės su kažkom, jūs nori būti pirmi, lyderystė. Tai yra labai svarbus dalykas kiekvieno žmogaus gyvenime. Turiu šiek tiek papasakot, kaip mano gyvenime vyko. 6 metų mane tėtis nuvedė į baseiną ir sakė, nu, tu būsi plaukiosi. Aš bijau be abejo, to nesakiau. Ir turbūt gal pirmą mėnesį aš prastovėjau, neįdavau kiekvieną treniruotę, stovėdavau duše, tai yra po vandeniu, laukdavau, kada 45 minutės praeis, tai buvo, kai dabar prisimenu, 28 vidurinėje mokykloje Kaune. Ir vaikai, kada jau eina atgal persirinkti, tada tėvai atvažiuojas paimti, tada aš išeinu iš dušo, irgi atsėti iš treniruotės. Ir tol, kol mane nepagavo, kai tėtis atvažiavo ir sako, kur mano sūnus, sako, jis nebuvo treniruotėj, sako, kur jis, ieškokit, gal jis nuskendo, šokas, ne, o aš čia stoviu, praleidau tą momentą, kada visi ėjo, ir aišku, tada negalėjau, tada jo tikrinti treneris mane, ar aš atėjau treniruotę ar ne, ir su jo tikrinti, ir aš jo negalėjau. Aš lankiau 6 metus baseiną, ir aš esu žmonių, kuriam patiko.
Aš žinau nemažai pavyzdžių, kada tėvai nu, vertė, nevertė, vedė, čia jau nežinau, ne man spręsti, bet nepatiko, niekada nenorėjo. A būtent todėl, kad tėvai reikalavo, vežiojo ir man patiko. Žinau daug žmonių, kuriems nepatiko. Nepatiko ta, kad tėvai vertė, sakykime, ne, ar baletas, ar ten groti, ar muzikos instrumentai, ar dar kažkokia sportas. Bet man patiko plaukimas ir todėl aš be abejo galėjau atsisakyti po ten metų kažkur kitur, bet man patiko šį metus susvaikščiau, plaukiau, laimėjau ten ir varžybą keletų. Po to labai tėvai mano norėjo, kad aš būčiau muzikantas, nežinau kodėl, pianinu groti, dabar prisimenu su smuiku. Ir aš prisimenu tą frazę, kaip aš galvoju, kaip man išsisukti nuo tos kauniečių būti muzikantų, bachūrų iš senamiesčio. Ir aš sugalvojau tokią frazę, kad jeigu kažkas pas mane norės atimti pinigus, negi aš jiems sugrosiu su smuiku. Mano toks buvo pasiteisinimas, kuris paskui pavirto, turbūt kaip prie stalo, kai svečiai ateina, pavirto anekdotą. Ir todėl tėvai sako, ok, kur tu nori eiti, aš pasirinkau dzido, tai yra imtynės. Kas irgi smagu, kad tėvai nebuvo iš tų žmonių, kurie būna, va, šalia yra, pavyzdžiui, žirginas, tai kadangi jis arti namų, tai tu eisi jojimu užsiimti, arba ten plaukimo, arba dar kažkur. Ne, plaukimas buvo visada toli nuo namų. Imtynės aš lankiau Dinamo, Dinamo tai buvo sporto klubas, dzido, aikido dar nebuvo, bet sambo, tai visi tokie klasikiniai. Vaikščiau irgi daug metų, aš dabar irgi galvoju, gal kokius irgi 4-5. Bandžiau ir ten ušų, ir taikvando, visokių tokių dalykų irgi bandžiau, bet iš esmės mano kūnas toks, kad jam reikia sporto, jis priprato, jis esi narkomanas ir todėl aš jam duodu tą krūvį. Jeigu aš neduodu krūvio, aš jaučiuosi blogiau negu nesportuoju. Nu, toks dalykas, bet aš manau, kad būtinai kiekvienam, kas nori pasiekti daug, kiekvienam, kuris nori užsiimti verslų ar daryti karjeros proveržius, nori stipriai augti kaip asmenybė, būtina surasti savo sporto šaką. Gal dėl adrenalino, gal dėl kažkokių kitų savybių, bet faktas toksai, kad tai yra super. Tai naudinga jūsų kūnui, naudinga jūsų proto, jūsų psichikai. Tai yra, jūs gal kai sportuojate intensyviai, negalvojate daugiau apie nieko, galbūt net ir poilsiui, bet tai yra svarbu. Ir ne tik tai dėl sveikatos, kai mums dar pasakoja, kad sportuot būtina, mes ten mažai judam ir taip toliau. Nesvarbu, bet tai yra tikrai, aš manau, kad tai yra labai stipriai įtakoja mane, besiformuojančią mane kaip asmenybė. Labai stipriai. Aš būtinai savo vaikus, nežinau, vesiu, duosiu pasirinkti kažkokią tai sporto šaką, pas sportuosiu iki gyvenimo pabaigos, todėl ir jums rekomenduoju. Štai tokia mano, sakykime, istorija. Be abejo, dabar aš nesportuoju imtynių, ne, metai ne tie, bus traumų daug, bet nueinu, pasimankštinu, noriu vis žadu savo išmokti bėgti, tai yra daug bėgti, 10 km, plaukimas, salė su treniruokliais, to užtenka, palaikyti tonusą, palaikyti kūną sveiką, gauti adrenalino kažkiek, super. Todėl visiems rekomenduoju, naudokitės, tai padeda. Manau, kad tiek istorijos, kol pirmas įvadas, įvertinkit, ar buvo įdomu, buvo prasminga, aš nesiruošiu šiandien pasakoti tam tikrą veiklą, tikriausiai papasakosiu sekančią video, papasakosiu, dar nenusprendžiau ką, bet dabar galim nuspręsti kartu, apie ką aš kalbėsiu. Aš noriu maždaug taip ateiti, nu, apytiksliai nuo vaikystės ir iki mano dabarties, kaip aš kūriu. Tai ten bus, aišku, tokias padrygo informacija, kuo arčiau dabarties, nuo šios dienos, 2019 metų, sausio dieną, kuo arčiau, to bus aiškiau, konkrečiau ir jums bus visiems šilaikiškiam žmonėm, jų mane žiūri, iki žmonės ne iš praeities, bus aiškiau, kaip yra saitai, pardavimai, klientų generavimo kanalai, taip toliau, jums bus įdomu. Bet aš privalau papasakoti, nes kažkas irgi eina to keliu ir kažkur užstrigo. Užstrigot kažkur, lykot kažkur, kažkokį darbovietį, kažkokiam, nežinau, tam mažam versliukė, ar turgui sėdėt, kažkam prekiauja, taip ir užstrigo tenai. Todėl aš stengsiu jūs papasakoti, ne viską ir sakau, ko arčiau eisiu prie šios dienos, šį laikmetį, ne, to platesnė informacija bus. Todėl gerai, galim nuspręsti, ką aš galiu papasakoti jums sekantį, ką aš tokio prisimenu. Manau, galim tokį įdomų dalyką papasakoti apie medieną, bet su mediena aš dirbau du kartus. Pirma tai buvo Lentpivė, Kaliningrado srityje. Antras tai buvo prekyba mediena, tai yra europaliečių lentutės su Europa. Tai aš gal apjungsiu, kad būtų įdomu ir be abejo į pabaigą, čia aišku kitam video, duosiu iš 10 balų sistemai, ar kiek balų gauna pagal mano supratimą
Dabar, ant kiek verta ir tas verslas yra dabar naudingas, pelningas, reikalingas, jisai šilaikiškas. Duosiu tokius įvertinimus, tikiuosi jums tai padės. Todėl kitas video bus apie medieną, jo, papasakosiu apie medieną, po to turbūt trečias bus apie namų statybą ir jo, apjungsiu, manau, kad apjungsiu. Todėl prašau dabar jūsų dar kartą, parašykite hashtagus, kaip manote, gali vadintis ta šitas projektas mano, tokį kaip pavadinimą duoti, nes tada galim hashtagą uždėti, dėti po video ir tada pagal tą hashtagą jūs galite parekomenduoti draugam, visiems ir paspausti ir pamatysiu visus video, kuriuos įrašinėjau ir tai galbūt pradės jiems. Parašykite savo komentaruose, patiko, nepatiko, ko trūko, ką norėtumėt, kad papasakočiau. Toliau galite prašyti kažkokią tai verslą. Kažkokia tai versta, apie kurią aš irgi paimsiu ir per valandą papasakosiu, bet sakau, bus tik iš mano patirties, tai yra arba aš jį būsiu daręs, arba mano labai artimas draugas, kur aš net padedu daryti, arba tai yra, kur aš padėjau ir mano mokiniai darė, tai aš žinau, kaip ten viskas vyksta. Jokių tokių prielaidų, kad aš žinau, kaip paleisti, nežinau, raketą, kaip Ilonas Maskas į kosmosą, gal ir pataikysiu, bet jeigu aš to nedariau, nėra sąžiningai apie tai kalbėti. Ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi neprailgo, laukiu jūsų komentarų apačioj. Nu ir ką, susimatysim antram video. Ačiū, iki.